Broliai ir seserys, pirmasis skaitinys šiandien iš Jeremijo knygos. Jeremijas buvo Izraelio pranašas tremties į Babiloną laikais. Il a annoncé la catastrophe de 587 avant Jésus-Christ, la destruction du temple de Jérusalem par les Babyloniens et l'exil d'une grande partie du peuple à Babylone. Jeremijas pranašavo apie katastrofą vykusią 587 prieš Kristų, tai Jeruzalės šventyklos nuniokojimą ir dalies tautos ištrėmimą į Babiloną. L'exil à Babylone avait été la conséquence des nombreux péchés des Hébreux gravement infidèles à l'alliance. Tremtis į Babiloną buvo daugybės izraelitų nuodėmių pasekmė, nes jie buvo neištikimi sandorai. Mais la mission de Jérémie ne s'est pas limitée à annoncer cette catastrophe. Bet Jeremijo misija nebuvo vien pranešti apie šią katastrofą. Dans l'oracle que nous avons ce dimanche, Jérémie annonce aussi la fin de l'exil et la joie du retour des Juifs en terre sainte. Šio sekmadienio pranašystėje kalbama ir apie tos tremties pabaigą ir apie džiaugsmą, kurį patirs žydai grįžę į šventąją žemę. Voici que je les fais revenir du pays du nord, c'est-à-dire la Chaldée, dont Babylone était la capitale. Je les rassemble des extrémités du monde. Štai juos parvesiu iš šiaurės šalies, vadinasi iš Chaldėjos, Babilonas buvo jo sostinė, surinksiu iš žemės galų. Ils étaient partis dans les larmes, je les ramène dans les consolations. Jie eis verkdami ir aš guosdamas juos palydėsiu. Et parmi ceux qui reviennent d'exil, le prophète mentionne des aveugles et des boiteux. Ir tarp grįžtančiųjų iš tremties pranašas mini akluosius ir raišuosius. Comme c'est le cas chaque dimanche, la première lecture est choisie en lien avec l'évangile du jour. Kaip ir kiekvieną sekmadienį, pirmasis skaitinys pasirenkamas toks, kad būtų glaudžiai susijęs su evangelija. Jésus sort de Jéricho pour monter à Jérusalem. Jėzus išeina iš Jericho ir keliauja link Jeruzalės. Il faut bien sûr comprendre cela d'abord au niveau historique. Pirmiausia, reikėtų tai suprasti istorinėje plotmėje. Jéricho est une ville située au bord de la mer Morte, à 400 mètres au-dessous du niveau de la mer. Jerichas yra miestas, kuris yra šalia negyvosios jūros, tai reiškia 400 metrų žemiau jūros lygio. C'est la ville la plus basse du monde. Tai iš tiesų yra žemiausioje vietoje esantis pasaulio miestas. Jésus doit monter de 1200 mètres pour parvenir à Jérusalem, qui est à 800 mètres d'altitude. Iš viso Jėzus turi kopti į kilometro 200 metrų atstumą kalną, kad užkoptų į Jeruzalę. Jeruzalė yra 800 metrų aukštyje virš jūros lygio. Mais ce voyage a aussi un sens symbolique. Tačiau ši kelionė turi ir simbolinę prasmę. Jéricho n'a pas bonne réputation dans la Bible. Jericho reputacija Biblijoje nėra gera. Dans la célèbre parabole du bon samaritain, un homme descend de Jérusalem à Jéricho et devient la victime de brigands. Gerai žinomame palyginime, kaip samarietis eina keliu, jis iš tikrųjų vaizduojamas keliaujantis nuo Jeruzalės link Jericho, leidžiasi žemyn ir tampa plėšikų auka. Symboliquement, Jérusalem représente le ciel, la cité où Dieu habite, située sur les hauteurs. Simboliškai Jeruzalė reprezentuoja dangų, kur gyvena Dievas, ji yra aukštai. À la fin de l'Apocalypse, Saint Jean nous donne une description de la Jérusalem céleste, donc du ciel. Apreiškimo Jonui pabaigoje matysime Jeruzalės, dangiškosios Jeruzalės aprašymą, vadinasi dangaus aprašymą. Aller de Jérusalem à Jéricho, c'est symboliquement s'éloigner de Dieu, descendre dans le péché et parvenir à une totale stérilité. Keliauti iš Jeruzalės į Jerichą simboliškai reiškia tolti nuo Dievo, kristi žemyn į nuodėmę ir pabaigoje tapti visiškai nevaisingu, nenešančiu vaisiu. C'est la stérilité de la mer morte dans laquelle aucune vie ne peut subsister à cause de la concentration de sel. To nevaisingumo, sterilumo simbolis yra pati negyvoji jūra, kurioje jokia gyvybė negali egzistuoti, nes ji per daug druskinga.
Dans l'évangile d'aujourd'hui, Jésus fait justement le chemin inverse. O šiandienos Jericho et le bord de la mer morte pour monter à Jérusalem. Šiandienos evangelijoje skaitom, kaip Jėzus daro atvirkščiai. Jisai išeina iš Jericho ir nuo negyvosios jūros kranto, kad užkoptų į Jeruzalę. Symboliquement, il prend le chemin qui quitte le monde du péché pour remonter vers le lieu où Dieu habite. Simboliškai jis pasirenka kelią, kuriuo išeina iš nuodėmės pasaulio ir kyla link Dievo, ten, kur jis gyvena. Mais il ne monte pas seul. Tačiau nekopia vienas. Bien sûr, il y a ses disciples, mais Marc nous dit aussi qu'une foule nombreuse l'accompagne. Taip yra jo mokiniai, bet Markus dar patikslina, kad jis seka didžiulę minę. C'est la mission de Jésus de faire revenir les hommes, le plus grand nombre possible d'hommes, vers la maison du Père. Jėzaus misija yra parvesti žmonės, kiek įmanoma daugiau žmonių, link tėvo namų. À la sortie de Jéricho, Jésus passe devant un mendiant aveugle, Bartimé. Ir išėjęs iš Jericho, Jėzus praeina pro neregį Bartimiejų. Celui-ci se met à crier, Jésus, fils de David, aie pitié de moi. Šis ima šaukti, Dovido sūnau, Jėzau Dovido sūnau, pasigailėk manęs. Il confesse donc sa foi messianique en Jésus et son espérance en la bonté de Jésus. Taip jis išpažįsta savo mesijinį tikėjimą Jėzumi ir viltį, kurį sudėjo jo gailestingumą. Quand un homme confesse sa foi en lui et appelle sa miséricorde, Jésus ne peut pas résister. Kai žmogus išpažįsta tikėjimą Jėzumi ir šaukiasi jo gailestingumo, Jėzus negali atsispirti. Il fait donc appeler Bartimée. Todėl pakviečia Bartimiejų. Mais celui-ci ne se contente pas de venir à Jésus. Bet Bartimiejus ne šiaip ateina pas Jėzų. Marc nous dit qu'il se leva d'un bond, donc avec ferveur, et qu'il jeta son manteau, sa seule possession, comme s'il se dépouillait de tout pour aller au Christ. Markus sako, kad jis pašoka, tai reiškia, eina su uolumu, jis numeta į šoną savo apsiaustą, vienintelį savo turtą, tarsi jisai visko atsisakytų tam, kad galėtų eiti link Jėzaus. Jésus lui demande de manifester son désir. Que veux-tu que je fasse pour toi? O Jėzus jo paprašo išreikšti savo troškimą. Ko nori, kad tau padaryčiau? Bartimé demande de recouvrer la vue. O Bartimėjus paprašo, kad galėtų matyti, kad sugrįžtų rega. Va, ta foi t'a sauvé, et Bartimé recouvra la vue. Eik, tavo tikėjimas išgelbėjo tave, ir Bartimėjus atgauna regėjimą. Sa foi et son espérance lui ont obtenu le miracle de sa guérison. Jo tikėjimas ir viltis buvo tie faktoriai, dėl kurių jis pasveiko. Mais pas seulement cela, Marc nous dit qu'il suivait Jésus sur la route. Bet istorija čia nesibaigia, Markus sako, kad Bartimėjus seka Jėzų keliu. L'indication est claire, suivre Jésus, c'est typiquement l'attitude du disciple. Ir čia mintis aiški, sekti Jėzų yra tipinė jo mokinio nuostata. En suivant Jésus, Bartimée montre qu'il est devenu disciple du Christ. Nusekdamas paskui jį, Bartimėjus parodo, kad tampa Kristaus mokiniu. Remarquons que ce n'est pas le cas, hélas, de tous ceux qui sont guéris par Jésus. Pastebėkim tik, kad dėja taip nebuvo visais atvejais Jėzaus pagydytų žmonių. Souvenons-nous des 10 lépreux guéris par le Christ. Gal prisimenate apie 10 raupsuotųjų, kuriuos jis išgydė? Un seul revint vers Jésus pour lui rendre grâce. Tik vienas sugrįžo pas jį atgal, kad padėkotų. Les 9 autres semblent avoir totalement oublié leur bienfaiteur. Kiti 9 atrodo visiškai užmiršo savo geradarį. Alors quel enseignement pouvons-nous tirer de cet évangile? Tai ko galėtume iš šios evangelijos pasimokyti? D'abord que Jésus nous demande ce que nous attendons de lui. Pirmiausia to, kad Jėzus mūsų klausia, ko iš jo laukiame. Que veux-tu que je fasse pour toi? Ką nori, kad tau padaryčiau? Posons-nous la question, qu'attendons-nous de Jésus? Paklauskim savęs, ko aš laukiu iš Jėzaus? Si c'est la prospérité matérielle, alors nous nous sommes trompés d'adresse. Jeigu laukiam materialių turtų, kreipiamės ne tuo adresu. Car le Christ ne promet pas à ses disciples la richesse,
il les avertit plutôt au sujet du danger de s'attacher aux richesses. Nes Kristus mokiniams nežada turtų, jis veikiau jos perspėja apie pavojų dėl prisirišimo prie turtų. Attendons-nous de Jésus la guérison physique? Ar iš Jėzaus tikimės fizinio pasveikimo? Certes, Jésus a guéri beaucoup d'infirmes dans sa vie apostolique. Aujourd'hui encore, il guérit de nombreuses personnes. Tiesa, Jėzus savo laiku išgydė daugybę sergančiųjų ir dar šiandien jis gydo daug ligotų žmonių. C'est vrai, mais ce n'est pas d'abord pour cela qu'il est venu. Tai tiesa, bet jis atėjo pirmiausia ne dėl to. Bien sûr, toutes les guérisons faites par Jésus montrent la miséricorde de Dieu pour les hommes. Tiesa ta, kad Jėzaus išgydymai parodo mums Dievo gailestingumą visiems žmonėms. Mais les guérisons et les miracles de Jésus sont aussi des signes qui viennent témoigner qu'il est bien l'envoyé du Père. Tačiau jo ženklai ir stebuklai taip pat yra tam, kad mums parodytų, jog jis iš tiesų yra siųstas Tėvo. Qu'il faut écouter sa parole, avoir confiance en lui et faire ce qu'il nous dit de faire. Kad reikia klausyti jo žodžio, tik pasitikėti juo ir daryti tai, ko jis mūsų prašo, kad darytume. Ces guérisons sont aussi le signe que Jésus guérit d'une maladie bien plus grave que les maladies du corps, la maladie du péché. Ir visi tie pagydymai yra ženklas, kad Jėzus gydo nuo dar sunkesnės ligos ir situacijos negu kūniška liga, tai nuo nuodėmės. C'est pourquoi dans l'évangile de Jean, Jésus dit à l'infirme de Bethsaïda qu'il vient de guérir, ne pêche pas, car il pourrait arriver pire encore. Dėl to Jėzus perspėja Betzatos ligonį, kurį išgydė, eik ir daugiau nenusidėk, nes gali būti dar blogiau. Autrement dit, il serait pire pour cet homme de commettre le péché tout en étant en bonne santé physique que de rester infirme et d'éviter le péché. Kitaip tariant, tam žmogui būtų daug blogiau nusidėti būnant geros sveikatos, negu kad sirgti ir nuodėmės vengti. Si la mission de Jésus consistait principalement à guérir les infirmes, alors les prêtres pourraient guérir tous les malades. Jeigu pirminė Jėzaus misija būtų gydyti sužeistuosius ar sergančius, tai kunigai galėtų gydyti visus pasaulio ligonius ir tada bažnyčios tiesiog būtų pergrūstos žmonių. Les églises seraient débordantes de monde. Visame pasaulyje jos būtų perpildytos. Mais il y aurait le danger que les gens viennent chercher uniquement la santé du corps et rien d'autre. Tik tuomet iškiltų pavojus, kad žmonės ateina ieškoti vien fizinės sveikatos ir nieko daugiau. Les gens diraient: mon père, je ne viens pas pour que mes péchés soient pardonnés. Je viens seulement pour être guéri. Žmonės ateitų ir sakytų: tėve, aš neatėjau tam, kad mano nuodėmės būtų atleistas, aš tiesiog noriu pasveikti. Je n'ai pas besoin d'entendre vos sermons. Contentez-vous d'imposer les mains sur moi pour me guérir. Man nereikia girdėti jūsų pamokslų, tiesiog padarykime taip, kad jūs uždėsit manęs rankas, aš pasveiksiu ir viskas. Alors pourquoi Jésus est-il venu? Tai kodėl Jėzus atėjo? Il a été envoyé par le Père pour nous conduire de Jéricho à Jérusalem, c'est-à-dire pour nous faire sortir du monde du péché et nous conduire à la maison du Père. Jis buvo tėvo siūstas, kad mus vestų iš Jericho į Jeruzalę. Tai reiškia, mus išvestų iš nuodėmės pasaulio ir mus vestų link tėvo namų. Posons-nous la question, est-ce bien cela ce que nous désirons en premier lieu? Paklauskim savęs, ar tai yra pirmasis dalykas, kurio aš trokštu? Est-ce bien cela ce que nous attendons de lui? Ar to mes tikimės iš Jėzaus? Est-ce bien cela ce que nous lui demandons dans la prière? Ar to iš jo prašome, kai meldžiamės?